Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki futbolo gerbėjai, su jumis ir vėl laida Įvartis, Ervinas Vitkauskas ir Tautvydas Vencevičius. Kalbamės apie Europos čempionatą, kaip ir kiekvieną dieną. Ir vakar vėlgi buvo trys mačai, pradėkime nuo mūsų kaimynų, Lenkų, kuriems turbūt, kad Euro startas buvo visiškas nusivylimas. Pati Lenkų spauda, kaip ir mes kalbėjome vakar laidoje, kad na, jau galbūt kiek atsargiau žiūrėjo į šitą Europos čempionatą. Bet apie pirmąjį mačą su Slovakais, tai jau kalbėjo, kad na, reiktų laimėti, nes kaip ir Slovakai atrodytų kaip grupės outsideriai. Ir reikia Lenkams laimėti šias rungtynes, bet ne tai, kad laimėti nepavyko, o dar ir buvo pralaimėta. Na, patys Lenkai kalti, iš tikrųjų taip, kaip tu ir minėjai, atsargiai žiūri Lenkai į šį Europos čempionatą, nes visą laiką būdavo taip, kad na, turime eiti toli ir vos ne pusfinaliai ir taip toliau. Šį kartą atsargiau pasikeitė treneris, kuris atėjo tik tai sausio mėnesį, Paulo Sauza, Portugalas, stojo prie Lenkijos rinktinės vairo, nors prieš tai buvęs treneris sėkmingai žaidė Europos čempionato atrankos turnyre. Ir matom, kad Portugalui neįtim pasisekė įdiegti savo filosofiją Lenkų žaidimą, nes po rungtynių jis pats pripažino, Paulo Sauza, kad sakė, mums nepavyko sumažinti to atotrūkio tarp Lewandowskio ir vidurio saugų. Sako, buvo didelis atotrūkis ir kamuoliai nepasiekdavo Lewandowskio ir iš tikrųjų, na, pasižiūrė, tai Lewandowskis protokolė. Taip, buvo, bet ar aikštėjas buvo, tai tikrai jo nematėm. Na, tikrai dabar man atrodo, kad jis yra geriausias pasaulio futbolininkas. Nors rinkimų nebuvo, bet būtų jisai tikrai juos laimėjęs. Bet viena yra žaisti Bavarijos žemėse už Bayern klubą ir kita yra žaisti Lenkijos rinktinėje. Nors ten irgi yra talentingų futbolininkų ir tikrai gerų futbolininkų, tokių žvaigždžių Lenkijos mastu. Bet nepavyko išnaudoti Lewandowskio, nepavyko joms žaidimas. Na ir tas pirmas įvartis į Lenkų vartus, tai tikrai, na, na, nelaimingas atsitikimas. Ne tik, kad nelaimingas, bet matom, Makas kairiam atakos krašte išmaudė du Lenkus, vienas iš vis liko stovėti kaip prie Biedrionkos akcijų laukdamas, vėl kitas Glikas nespėjo, na, šiandien ten taip, vartininkui jau ten nelaimė įvyko, bet taip negali, mažais, kai vienas žaidėjas, na, trys gynėjai nesugaudo, taip. Ko tikėtis, tiek tai įvažiuoja savo vartus. Apskritai, kalbant apie patį žaidimą, tai sakyčiau, kad na, nieko Slovakai nenusileido Lenkams. Kamuolio kontrolė ten šiek tiek didesnė turėjo Lenkai, antrajame kelinyje, aišku, dar raudono kortelį, irgi ten pakalbėsime apie tos reikalus, bet ypač pirmasis kelinys, tai toks atrodė, kad na, žaidžia visiškai lygios komandos. Antro kelinio starte Lenkai tikrai sujudėjo, tas greitas irgi įvartis labai jiems padėjo, graži ten kombinacija, viską, bet po to, aišku, vėl kortas sumaišė tą raudoną kortelę. Antra geltona kortelė, kur, na, mano nuomonė, tai už tokius nusižengimus Europos čempionate nei ten kažkokia pavojinga ataka, nei ten yra kažkoks jau labai grėsmingas atskridimas ten, bandant sužaloti žaidėją. Sakyčiau, eilinė pražanga žaidėjui, kuris jau turi geltoną kortelę ir rodyti dar antrą geltoną kortelę, na, mano nuomonė, per žiaurų yra tokia aš irgi situacija. Taip žiūrėjau tą momentą, ar sakiau, nu, 50-50 ir geriau tik futbolininkai patys aikštėje, nu, įsiaiškino tos santykius ir matėsi, kad pribėgo ir komandos draugas apginti savo Krikoviko. Ir sako tam teisėjui, ir matyt aiškino, kad antra geltona, bet taisyklės yra tokios dabar, kad už tuos užminimus labai griežtai žiūrima ir nesvarbu, pirma geltona ar antra geltona, bet tai, aišku, buvo lemtingas momentas, kai Lenkai, na, labai ten vos nerekordiškai trumpą laiką išlygino rezultatą antram kėlinį per 32 sekundės įmuždami, bet toks patyrė žaidėjas, žaidęs Sevilijoje, PSG, dabar Lokomotyve, na, tu negali daryti tokių nesąmonių turėdamas jau vieną geltoną kortelę. Na, Lenkas tikrai pats kaltas ir čia nieko nepadarysi ir tikrai tai persivertė visas žaidimas į kitą pusę, nors Lenkai buvo perėmę iniciatyvą tiek aikštės valdymų, tiek kontroliavimų kamulio, tiek jau ir psichologinė būsena buvo jų geresnė, jų buvo pusė. Taip, o lemtingas epizodas, aišku, dar buvo ir antrasis Slovakų įvartis. Ir ten sužibėjo Škrinjeras ir buvo prieš šį mačą akcentuota iš tikrųjų Lewandowskio ir Škrinjero tokia dvikova, nes na, vienas, aišku, yra vienas geriausių, kaip minėjai, apskritai žaidėjų ir polėjas, o Škrinjeras irgi labai solidus Europos mastelis, netgi vidurio gynėjas. Ir toje situacijoje, aišku, vėlgi standartinė situacija ir taip lengvai leisti susistabdyti kamuolį. Dar, sakykime, tokią pauzę padaryti ir muštino visiškas nesusipratimas baudos aikštelėje Lenkų iš tikro. Vienu žaidėju mažiau turi, bet na, standartinėse situacijose tai tas neįdakojo daug labai. Taip, taip. Kažkaip bėgo ant tos prie pirmo virsto visi paskui tą žmogų ir paleido, tikrai ten buvo laisva zona.
Nuo 14 metrų iki 18 buvo visiškai laisva ir pasinaudojo tikrai Škinianas puikų įvartį pelnė. Na ir Lenkijoje tikrai vyksta dabar toks na, bombardavimas futbolininkų žiniasklaida kaukė rėkė. Ne taip, kaip pas mus čia laidos per Europos čempionato būna tarp, per pertraukas ar palaidų, po minutę išeina į etrį. Ten eina po 5 valandas laidos ir taip toliau. Ir Vojcecho Čensnai, Lenkijos rinktinės vartininko tėvas, kuris taip pat buvo vartininkas, žaidė Varšuvos Polonijos klube tuo metu su trim lietuviais, Vincevičium, Žvirždausku ir Mikulienu. Tai dabar yra ekspertas ir sako, na, visa Lenkija mėgsta, net nevynioja žodžių į vatą, na, ir jo paklausė vedantysis, sako, ar gerai sūnus susiėmė poziciją? Taip pauzė, tai jo reikia paklausti. Na, ir jis ten davė Vilnių Lenkijos rinktiniai, vat, būtent tai, kad Lewandowskis buvo, na, nulis aikštėje, kad tik protokolio matėsi. Ir buvo toks skandalas Lenkijoje, kaip po Lenkų sutriškinimo prieš Italus, na, beviltiškai atrodė prieš Italus Lenkai. Ir tada Lewandowskio paklausė apie taktiką. Lewandowskis 8 sekundės negalėjo atsakyti į klausimą, tai pratylėjo. Dabar po rungtynių su Slovakais pralaimėtų Lewandowskio vėl paklausės, ten, nes taip vyniojo į vatą kažkur aplinkui, kažką. Šensnai studijoje, tėvas Šensnai, sako, studijoje taip sėdėjo, būtų geriau, jei dar 8 sekundės būtų patylėjęs. Na, Lenkijai tai ten tikrai dabar juos traukia per dantį ir iš tikrųjų vat, galim dabar parodyti ir žiūrovams jau tokie memai vaikšto, kur ištraukė, kad atostogose kartu leidžia Krinovikas su Šensnai atostogas ir užrašas apačioj. Sakiau tau, tu įsimuši savo, aš gaunu raudoną ir po savaitės vėl esam laisvi. Ir vėl atostogos. Ir vėl galės atostogauti. Ir iš to gali būti po tokio pralaimėjimo, manau, kad Lenkai gali po grupės važiuoti namo. Taip, ir kalbant apie kitą grupės mačą, ten Ispanija žaidė su Švedija, tai tikrai ir prieš tas komandas Lenkams reikės smarkiai pavargti. Na ir o tam mače tai sakyčiau, kad iš tikro Ispanai buvo tokie ganėtinai nuobodoki, nuspėjami, kažkiek ir lietoki, galbūt visa ta koronaviruso situacija paveikė juos, nes na, suko jie tą kamuolį, laikė ten 3/4 laiko, bet iš esmės pavojingiausias progas reikia turbūt sakyti, kad sukūrė visgi švedai. Aleksandris Izakas pabėgęs pirmajame kelinyje ten susitvarkė su gynėjais puikiai ir galėjo įmušti įvartį, ten kažkiek ir sėkmė jau Ispanas nusišypsojo. Antrame kelinyje irgi jisai fantastiškai, kaip koks ungurys ten pralindo pro 3 Ispanų gynėjus, na, žaidžia toje šalyje ir aišku, jam nenaujena žaisti prieš tokio rango futbolininkus ir išrašė na fantastišką tiesiog perdavimą patyrusiam Bergui, bet šis na, sunku net suvokti, kokiu būdu iš esmės į tušius vartus neįmušė įvarčio. Na, sutinku su tavim, kad tik tai švedai kūrė progas, nes švedai sukūrė progą ir Moratai dar pirmą kelinį nepamirškim, nes tokio neįmušta irgi tik Morata gali, bet 0-0 ir man tikrai patiko, kas patiko, tai švedų vikingų kova. Net mūsų prodiuseris Tomas Langvinis stebėdamas vakartų rungtynės ir sako, aš niekam nesu, tie švedai sako, nu jo, tu tokie, nu, nėra ten labai nei techniški, nei dar kažką, bet jie kovojo dėl kiekvieno kamulio ir pažiūrėjau, atrodo, rungtynių pabaigoje, nu juos spaudė, dusino tie ispanai ir baudos aikštelį uždarė. Jie atrodo, neturi jėgų, bet jisai šoka dėl tai kiekvieno kamulio ir taip toliau. Tai Tomas Langvinis gerai pasakė, sako, nu jeigu švedai gali žaisti, kodėl lietuviai negali žaisti, nes iš tikrųjų, va to kovingumo mum ir trūksta, nes kai tu žiūri tuos švedus, na kiekvienas kovoja dėl kiekvieno aikštės centimetro ir tai jau dešimtmečius vyksta. Tikrai kaip kokie vikingai ir kartais pagalvoja toj pačioj Lietuvos rinktiniai. Kas daugiausia pasiekė iš lietuvių? Toks Ivanauskas, Jankauskas, Šemberas. Tai tau gyvenime ledų porcijos netu duos, užmuštų už tą ledų porciją. Ne tai, už tie, kokią porciją, už kasnelį. Už kasnelį, nu, tai va už tai pasiekė ir aikštė, tai už tai ir švedai pasiekė, kiek Europos čempionatų išėlės žaidžia ir tikrai neblogai žaidžia. Ir prašau su ispanais, kurie buvo laikomi favoritais, 0-0. Ir dabar viskas jų rankose, toliau važiuoja. Na, kai tu paklausai, ko trūksta lietuviams, tai Ibrahimovičius tik tai ir viskas daugiau nieko. Kaip ir švedus. Kalbant apie trečiąjį mačą, kitos grupės mačas buvo škotai su čekais atidarė vakar dienos dieną. Ir tas mačas iš tikro pirmasis kelinys toks, na, sakyčiau, daug kovos buvo, bet futbolo kokybė neįspūdinga, daug tokių ilgų kamuolių, ką ir buvo galima tikėtis, nes iš tikro ir čekų nemažai žaidžia pagrindinių žaidėjų Anglijoje ir aišku, škotų apskritai tas futbolas toks iš esmės tuo ir paremtas. Ir kelkį baudos aikštelę, ten kaip taip, dievas. Taip, duos. Ten jau kaip dievas duos, bet dievas buvo šiose rungtynėse vienas ir jo vardas buvo Patrikas Šikas. Visų pirma ir pirmas įvartis tiesiog nuostabus, galva varžovo apsuptyje prieš škotus įmušti to
tokia situacija, kur ten tie gynėjai čempionšipė pripratė ten ant jų mėto ir mėto ten tos kamuolius, iššoko meistriškai, fantastiškų, tikrai tokiu biliardiniu smūgiu į apatinį vartų kampą pasintė kamuolį, na, tikrai fantastiškas epizodas, o antrasis įvartis, tai apskritai, ten na, už galvos galima tik tai griebtis, aišku, vartininkas išėjo jau ne alaus, o statinė alaus, ten gal ne bokalą buvo atsiridenęs jau prie tų vartų. Iš vartininko maršalo liko tik pėstininkas. Panašiai, ir, bet aišku ir pats žaidėjas, na, fantastiškai sureagavo, kairė koja, tokį kamuolį pasiūsti, na, tikrai šedevras visiškas. Na, aš pagalvojau, taip jisai iš 100 kartų, kiek jisai pataikytų dar tokių, bet na, tai yra rungtynės. Reikia vieno tai iš vieno ir viskas. Viskas, vienas iš vieno. Ir tikrai pelnyta čekų pergalė ir toks paraiška, kad jie gali eiti ir tikrai, man atrodo, į atkrintamąsias, tai jau dabar tokia paraiška, kad jau tikrai jie vieną koją atkrintamosios. Aišku, reikia pasakyti, kad čekus gelbėjo nemažai ir Vaslikas, gerai sustovėjęs tose rutynėse, nes šiaip pažiūrėjus, jeigu čekų škotų tik tai progas išsikarpytum, na tai nesuprastum, kaip jie neįmušė įvarčio, buvo ten ir skersiniai pataikytas, buvo ir tokių nelaimingų ten rikošėtų. Taip, tai va, tikrai buvo tokių dalykų, kur atrodo galėjo tikrai įkristi įvartis ir dar galbūt būtų sugrįžusi intriga į tas rutines, bet na, čekai tu man paaiškink, aš gal kitaip suprantu, kaip galima pastoviai sakyti, kad na, pataikė tiesiai į vartininką. Komentatoriai sako, nu, pastaikė tiesiai į vartininką. Tai nestovėjo vartas į tie O tai tas vartininkas, jisai ką, jisai kažkur, nu, turi kažkur kitur būt, kad jo nuopilnus pripažint, kai jisai tokius ištraukė iš kelių metrų, kaip Vaslikas kojom ištraukė. Tiesiai į vartininką pataikė. Na, tam vartininkui irgi reikia atsidurt toj vietoj, tai į kurią muš. Sureaguoti tą kamulį, tai nes tas vartininkas gali nueit prie ten tolimo virpsto, atsidaryt Heinekeno ir tiek žinių. Bet kai vartininkas ištraukia tiesiai į vartininką. Na, va to nesuprantu. Parašysim tai tikrai peticiją kažkokią tai šito klausimą. Būtinai. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, rulėti. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šiandien Europos čempionate finišuos jau pirmasis ratas ir, aišku, mirtininkų grupė, kurios visi labiausiai ir laukia. Ir šį kartą joje bus dvi dvikovos Vengrija savo Budapešte stadione pilname greičiausiai ir turbūt bus jau šio Europos čempionato rekordas pasiektas. Ir susitiks jie su Europos čempionais, portugalais, su kuriais beje įdomu, kad žaidė ir praėjusiame Europos čempionate, tada padovanojo tikrai puikias rungtynes. Portugalai ten ir vyjosi varžovus du kartus ir 3-3 baigė tas mačas, puikus buvo tikrai grupės irgi mačas, bet kita įdomi statistika yra, kad vengrai niekada per 13 mačų nėra laimėję prieš portugalus, 9 pralaimėjimai, 4 kartus šios komandos tarpusavį sužaidė lygiosiomis, na ir sakyčiau, kad bus sunku žiūrint į Portugalijos rinktinę sudėtį vengrams ir šią savo liūdną statistiką panaikinti. Na ir pasaulio 2018 metų pasaulio čempionato atrankos turnyrėje taip pat susitiko portugalai su vengrais ir portugalai iškovojo abi pergalės 1-0 ir 3-0. Man atrodo, kad vengrai turėtų būti patenkinti iš viso patekę į Europos čempionatą. 2016 metais jie pateko po labai ilgos pertraukos, na, o dabar jie atrankoje užėmė prieš paskutinę vietą grupėje, tik tai ketvirtą vietą ir pralaimėjo ir Slovakams, Velsui, Kroatijai ir pateko tik per tautų lygą, kur Bulgarus ir Islandus nugalėjo, tai man atrodo, čia vien patekimas į Euro ir žaidimas savo stadione, naujam stadione, puikiam stadione ir dar kur bus pilnos tribūnos, nes vieninteliai vengrai leidžia pilnas tribūnas dėl pandeminės situacijos. Tai tikrai čia jau yra pasiekimas, na, kaip gausis, taip gausis su Portugalija, aišku. Gina titulą Portugalai ir žino, kad kiekvienas taškas labai svarbus, nes po to laukia ir Vokietija, ir Prancūzija. Tai yra tokia mirtininkų grupė, kad na, net pagal scenarių rašydamas tokios nesugalvosi, nes trys komandos yra iš praėjusio Europos čempionato top 4. Ir trys komandos buvo patekusios. Taip, ir dar kalbant apie tai, kad gali reikėti ir įvarčių skirtumo šioje grupėje, aišku, kad prieš vengrus apskritai jau taškų barstyti, tai čia net nėra klausimo, bet dar reikės ir įvarčius mušti, nes gali būti, kad ir trečia komanda reikės ten skaičiuoti.
žygiuoti su kitomis grupėmis, tą įvarčių santykį ir panašiai, tai vengrams dar ir tas gali pakišti koją, bet atidarimo rungtynės aš manau, kad jie bus vis tiek užsivedę. Aišku, portugalai prarado Joao Cancelo, mes apie tai jau kalbėjome savo laidose, jis susirgo koronavirusu ir nežais Europos čempionate, pakankamai didžiulis nuostolis ir šiaip portugalų įdomi statistika yra, kad jau 11 rungtynių iš eilės Europos čempionatuose šį komandą nepralaimė, jeigu neskaičiuotume baudinių serijos, tai tame pagrindinėme laike arba per pratesimą šį komandą nepralaimė 11 rungtynių, o apskritai pasižiūrėjus iš paskutinių 29 rungtynių, tik du kartus pralaimėjo portugalai, tai matome, kad tikrai na, labai solidų futbolą demonstruoja ir vengrams aš manau, kad bus labai sudėtinga. Ir dar, kai skirčiau portugalų rinktinę, tai dar niekad taip nebuvo, kad jie turėtų na, tiek žaidėjų, tokių lygiverčių žaidėjų, nes visą laiką, pastaruoju metu prisimenu, Ronaldo rinktinė būdavo, prieš tai ten Luis Figo vadovavo ir buvo Rui Košta, dar buvo šalia, bet na, prieš tai jau Sebio, aišku, portugalų dar viena legenda, o dabar tikrai turi pajėgių futbolininkų visose grandyse, pradedant vartininkų, pradedant gynėjų Rubino Dijušo, kuris Premier lygos geriausių išrinktas, Bruno Fernandešas, vienas geriausių pasaulio saugų, na, ir, aišku, Cristiano Ronaldo ir dar šalia dar ir Žota yra ir Žao Felixas. Tai. Tai tu nežinai, kas gali iššauti komandoj ir tikrai taip, Žao Cancelo netiktis yra labai didelė, bet yra kam kompensuoti. Ir kitas mačas, aišku, bus jau tos mirtininkų grupės ir apskritai turbūt pirmo rato puošmena Europos čempionate, Prancūzija, Vokietija. Vokiečiai žais irgi namuose, Münchene vyks šis mačas ir kalbėjome apie anglų statistiką, kad 9 mačus iš eilės buvo jie Europos čempionate starto, tos mačus negalėdavo iškovoti vis pergalių. Tai įdomu tai, kad prancūzai iš tų 9 mačų atidarimo kol kas pralaimėjo tik vieną kartą, tai jiems statistika yra dėkinga šiuo klausimu, bet dvikova tikrai bus labai įdomi, nes vokiečių galbūt taip net sakyčiau, kad daugelis dabar nuvertina vokiečius kažkaip tai taip labai rimtai apie juos to nesėkmingo pasaulio čempionato. Taip, bet žiūrėjus į sudėtį, tikrai labai subalansuota sudėtis, aikštės viduryje fantastiški futbolininkai žaidžia ir Joachimas Leuvas kažkiek tai galbūt pažydė ir savo principus, susigražino ir nurašytus jau žaidėjus, Müllerį, Hummelsą, jie ne tik kad pakviesti į rinktinį, jie yra dažniausiai ir starto vienolikė žaidėjai, na tai tikrai bus įdomu pasižiūrėti šį mačą, vokiečiams negalės padėti Leonas Goretzka, kuris turi traumą, o aišku, prancūzai džiaugiasi, kad Karimas Benzema, nors ir turėjo traumelę, bet gydytojai pasakė, kad ten labiau buvo tiesiog tas toksai akmeninis raumuo, kad tiesiog apmiręs galbūt kažkiek nuo krūvio, bet viskas gerai atsistatė, jokių pažeidimų nėra ir Karimas galės užimti vietą, bet aišku, Olivier Giroud ten dar yra. Pareiškimų tokių irgi buvo dėjęs ir tokie mini konfliktėliai buvo Paryžiuje. Čia įdomu, ar daugiau žiniasklaida, kadangi reikia kažką rašyti. Čia mes Lietuvoje neturim laikraščių, žurnalų, ten Prancūzijoje yra ir daug žurnalų, ir laikraščių, ir portalų, kur ten rašo, reikia kažką rašyti. Tai iš tikrųjų toks, pučia tuos skandalėlius tokius, kad ir Mbappé su Žiru ir Žiru su Benzema ir dar kažkas ten vyksta, kažkas kažką pasako, kažkas kažką atsako. Griezmanas pasako, kad jisai muš pirmas baudinį, 11 metrų baudinį, jeigu bus. Mbappé sako, kas pasakė, aš negirdėjau, kad treneris tai pasakytų. Na, tokių visokių yra tikrai ten prancūzai visą laik būdavo tas. Bet Dešamas, manau, kad susitvarkys ir tikrai abiejų trenerių, man atrodo, didžiausias galvos skausmas pasirinkti optimalią sudėtį. Jeigu prancūzų daugiau mažiau neaiški, tai vokiečių tikrai yra ir sugrįžimų. Tai aš kaip pasižiūriu rungtynių skaičius, Neueris 100, Mülleris su Krosu 102 rungtynės, tai patirtis ir ką pasirinkti, ar juos statyti tą patį Müllerį. Manau, kad jisai tikrai žais pagrindę, bet irgi yra ir kitų žaidėjų, kurie gali lygiai verčiai pakeisti ir prancūzus. Na ir pažiūrėjau dar tarpusavio paskutinės rungtynės tautų lygoje 18 metais, tai prancūzai laimėjo 2-1 ir kitos rungtynės baigėsi 0-0. Ir kaip tu sakai apie portugalus, kokia serija yra, tai po pasaulio čempionato pergalingo prancūzams, tai jie sužaidė 30 rungtynių, 22 pergalės, 5 lygosios ir vos 3 pralaimėjimai, tai tikrai tokia serija. Gera serija, kuri nieko gero nežada Vokietijai, bet prognozuot kažką tikrai labai sunku šioje dvikovoje. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, rulėti, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Europos čempionato įdomybės, džiugios žinios ir galiams, kurie ketina apsilankyti Europos čempionato stadionuose. Na ir pirmi Danai paskelbė, Kopenhagena Parken stadione jau galės daugiau žiūrovų stebėti ir padidintas tas žiūrovų skaičius iki 25 tūkstančių, iki tol galėjo stebėti 14 tūkstančių. Tai tikrai, na, Danai sako, mes džiaugiamės, kad kiekvienos rungtynėse, kurios vyks Parken stadione Kopenhagoje, jau galės stebėti daugiau žiūrovų, nes, na, vis dėlto ta pandemija duoda savo ir matom, kad yra rungtynių, kur tik po 8 tūkstančių žiūrovų stebė, tai tikrai, na... Na, Ispanijoje irgi netgi nebuvo ta kvota, sakykime, pasiekta, kuri yra sumažintas, aišku, skaičius, ten 60 tūkstančių 18 tik tai galės stebėti, bet ir jų nebuvo susirinkę. Tai vat, žinai, vis tiek, tu atvažiuoji rungtynės, įleis, neįleis, gausi bilietą, negausi, niuansų, ten testi taip. Ir taip yra niuansų. Na ir labai visi su viltim laukia Jungtinės karalystės vadovybės sprendimo. Nes visi nori pamatyti pilną Vemblį. Taip, nes Vemblio stadionas vienas didžiausių, antras pagal dydį Europoje ir ten vyks pusfinaliai ir finalas. Ir sako, kad na, lygtais visi prognozuoja, kad Jungtinės karalystės vadovybė leis daugiau žiūrovų į Vemblį ir ten susirinks daugiau, kurie galės stebėtas lemiamas kovas, nes žinom, kad na, tokios valstybės kaip Rusija ir Azerbaidžanas tik tai padidino tą skaičių ir iki 50% ten leidžia, nors matėm, kad Baku susirinko vos 8 tūkstančių žiūrovų, tai ir kitos valstybės taip žiūri, stebi, nes viskas priimta pagal vietojas valdžios priimtas taisyklės, kiek leidžia į renginius, kiek leidžia procentų užpildyti tribūnų, tai na, tikėkime, kad ir kitos šalys pagal pandeminę situaciją, pagal skiepus ir taip toliau didins tą skaičių ir kuo daugiau žiūrovų galės pamatyti futbolo gyvai ir mum per televizijos ekraną taip pat bus įdomiau žiūrėti, kai sukuriama tokia geresnė atmosfera. Apie anglus pradėjai kalbėti, Vemblį gal ir gerai būtų, kad jų daugiau susirinktų, nes tada gal nuimtų tuos tokius banerius, kur yra pakabinti, kur uždaro tas tuščias vietas. Ir tas kėdės, sakykim, nes poras ir galių pasivažinėjo tais tokiais karuselėm, taip galima pavadinti, ir yra labai gražių nuotraukų, kai Sterlingas įmuša pirmą įvartį, o ir galiai ten iš savo vietų kažkaip atsidūrė per tuos banerius, čiuošė kažkur lyg aikštės dviesi, apsikabinė, na, matyti jau ne vienas bukalas ir ne tik Heinekeno, gal ten rimtesnių kažko buvo jau išautas, o kitam Anglijos ir galiai tai iš tikrųjų ne taip linksmai viskas pasibaigė, tie tai pasivažinėjo vienas tai sugebėjo iš balkonų iškristi ir aš, mes esam abu buvę Vemblį ir ten tie balkonai, na tai ten nuojojoj, kai pasižiūri į apačią, tai aš net nežinau, kaip už kokį ketvirto, trečio aukšto namo atrodo, kad galėtum iškristi. Mes sutalpint 70, taip, ten taip. 80 tūkstančių žiūrovų, tai yra, kas veikia. Ir iškrito ir na, buvo pranešimai, kad labai rimtos būklės iš tikrųjų buvo išvežtas į ligoninę, lyg ir ten viskas gerai, bet lūžių neišvengta, tai reikėtų būti irgi atsargesniems ten su tais gėrimais, kaip sakant, prieš rungtynės. Nu, ligoninėje vis dar yra Danijos rinktinės lyderis Kristianas Eriksenas, kuris, na, ačiū Dievui išgyveno ir tikrai sukrėtė visą Europą, visų futbolo mėgėjų širdis, tikrai sukrėtė tas įvykis, kai Danijos ir Suomijos rinktinių susitikime, pirmo kėlinio pabaigoje jisai prarado sąmonę ir ačiū Dievui jo sveikata taisosi ir jau jisai jau davė interviu trumpus, tokius interviu ir agentas kalba, kad, na, dabar šeima su juo, jis prižiūrimas, bet jau jis netgi planuoja ateiti į stadioną ir palaikyti Danijos rinktinę jau gyvai. Taip, ir daktaras kalbėjo, tas vienas iš rinktinės medikų, kuris ir, sakykime, na, gelbėjo Eriksono gyvybę, tai kalbėjo, kad tikrai patvirtino, kad tai buvo širdies smūgis, patvirtino, kad jau buvo, kaip jisai pats pasakė, jau iš esmės jau žaidėjas buvo beveik išėjęs iš šio pasaulio, bet taip pat geros žinios buvo, kad jisai pasakė, kad jau po pirmo elektrošoko suteikto, jau iš karto atsigavo žaidėjas, pradėjo ten ir kvepavimas, ir kiti požymiai, tai reiškia, kad na, nebuvo taip ilgai jisai paniręs į tą būseną, tai tas yra, kaip sakyti, gerai ir visi kiti tyrimai, kaip ir minėjai, yra pakankamai geri, bet kalbėti apie karjeros pratesimą visgi sakė, kad na, gali būti labai labai ribotos galimybės. Kardiologas, kurį prižiūri ir Intero klube, ir jau ne vienus metus, ir turi tyrimus, ir sako, na, sako, aš galiu parodyti tyrimus, jam daryti širdies tyrimai, nu, visus sportininkus tyrė nuo iki, ir sako, tikrai, jokių pakitimų nebuvo, viskas buvo gerai, jokio nieko nerasta, sako, bet ar jisai galės tęs karjerą, didelis klaustukas, nes kaip gydytas pasakė, sako, o jūs paklauskite savęs, būdamas gydytojo, ar jūs duotumėt leidimą jam vėl grįžti į aikštę ir galbūt patirti tą patį, ką jis patyrė? Sako, ne. Tai vat klausimas didžiulis, tiesiog karjera, bet na,
Čia, man atrodo, šiuo momentu net nereikia kalbėti apie karjerą, reikia kalbėti apie tai, kad jis išgyveno ir viskas laimingai baigėsi. O sveikatos problemų yra ir kitose komandose. Belgijos rinktinės lyderis Kevinas De Bruyne čempionų lygos finale dar patyrė traumą suvaudomas Manchester City klubu ir negalėjo žaisti pirmose rungtynėse Europos čempionate, bet ten jo ir neprireikė. 3-0 belgai subombardavo Rusijos rinktinę. Jis kažkiek neaiškia komandą žaidė, tai ten nereikėjo žaisti. Toks memas vaikšto, kad Putinas sėdi ir sako, po to pralaimėjimo Rusų 0-3 ir sako, Putino taip maždaug sako, čia tikrai ne mūsiškai žaidė su šitom aprangom, tokias uniformas galima bet kurioje parduotuvėje nusipirkti. Tai čia su asociacija, kai Krymo įvykiai vyko, kai Krymas buvo aneksuotas, tai ten panašiai taip sakė. Na, o grįžtam prie futbolo, tai De Bruyne jau treniravosi su Belgijos komanda, dalyvavo komandos treniruotėse, bet dar didelis klaustukas, ar jis galės žaisti su Danais ketvirtadienį, Kopenhagoje vyks belgų susitikimas su Danais. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai. Kortų lošimai, rulėti, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Šios dienos top žvaigždė, aišku, yra Patrikas Šikas, nuostabus jo du įvarčiai į Škotijos rinktinės vartus, antrasis apskritai tiesiog meno šedevras, kurį, manau, kad Europos čempionatų tojo visoje karuselėje, ten 10 gražiausių įvarčių ir taip toliau, suks dar porą dešimtmečių į priekį, turbūt ir mūsų vaikai dar galės grožėtis. Jis jau pateko tarp rekordininkų, paskaičiuota, kad Šikas įmušė iš tokio atstumo 45 ir 40 metro. Tokia distancija buvo, ar tai yra didžiausia distancija, iš kurios pasiektas įvartis Europos čempionatuose nuo 1980 metų, nes iki tol, na, galbūt, iki tol nelabai galėjo pamatuoti, turbūt. Nelabai galėjo pamatuoti. Tai tikrai, na, ir man patiko jo citata, jis jo paklausęs apie tą įvartį, sako, pamačiau, kad vartininkas išėjo iš vartų ir sako, dar pirmam kėlny pamačiau, kad jis, na, išeidinėja ir gali susidaryti savo tokia situacija ir sako, aš visą laiką pastebėdavau atidžiai, kur jisai būna. Na, tai matom, kad stebėjo ir prisistebėjo, no, ir pagavo maršalą taip, kad, na, bet ant tiek tikslus smūgis, kad tiesiai po skirsiniu ir tikrai top žvaigždė. Raudona kortelė, laidos pabaigoje, aš savo raudoną kortelę skirsiu teisėjui Ovidiju Hadeganui iš Rumunijos, kuris yra jau pagarsėjęs, jo visa ta brigada, jau nekalbėsime apie tas istorijas, bet daug ten jų buvo praėjusi sezoną. Na ir šis teisėjas parodė tą antrą geltoną kortelę Krikovikui, kur mano nuomonė, kad vis tiek Europos čempionate reikia leisti įsiaiškinti futbolininkas aikštėje, o ne tais tokiais sprendimais. Šiaip teisėjavimas tikrai neprastas kol kas Europos čempionate, netgi ir VAR sistema, kuri viso sezono metu buksuodavo dažniausiai, tikrai kol kas veikia labai neblogai, tai čia galbūt toks vienas šaukštas deguto medaus statinėje kol kas. Na, aš savo raudoną kortelę duosiu tą futbolo taisyklį, kuri mano nuomonė yra labai neteisinga ir netgi tokia įžeidžianti. Įvartis pasiektas Slovakijos ir Lenkijos rinktinių susitikimo metu, kai Makas apeina du Lenkus. Dar vienas nespėja prie jo, jis muša ir nuo virsto atsitreikia kamuolys į Lenkų vartininką Vojcechą Čensnį ir įvartis suskaitomas Vojcechui Čensnį į savo vartus. Ir Lenkas tapo tokiu nelaimėliu, kad pirmas Europos čempionatų įvartis į savo vartus vartininkui būtent užfiksuotas. Tai iš tikrųjų visiškai nesąmoninga taisyklė, anksčiau to nebūdavo, čia prieš keletą metų pakeitė tas taisyklės ir dabar reikia, nereikia, užrašo į savo vartus ir taip toliau. Ir iš to paties žaidėjo atimi įvartį, tikrai Makas nusipelno. Tai būtent dabar lieka du nuskriausti. Makas sukūrė tokį įvartį, kaip skautė, na, išmaudė tuos Lenkus kaip norėjo. Ir pasiekė įvartį, dabar jis ten po 50 metų pasako savo nukams, žinai, jau kaip prisiminu, Lenkus ten subombardavom, aš ten prasimečiau pro vieną, po savim, nuo savęs, pro antrą, ten išdėjau įvartį. Tie anukai eis į internetą, pažiūrės jūsų senelį, kad šensnai savo uždėjo įvartį. Ką tu ten buvo. Nu ir tam pačiam buvo Vojcechui Čensnį, tikrai, na, ta prasme, nu, tai yra nelaimė, tai yra, na, atsimuša nuo skirsinės, įsimušė į savo vartus, tai kaip atrodo, jo, paėmė Lenkas ir įsimušė į savo vartus. Tai yra nesąmoninga taisyklė, tai už tai raudona kortelė ir, man atrodo, reiktų gražinti tas taisyklės ir skirtą įvartį tam, kuris labiausiai nusipelnė, kad jisai būtų skirtas jam tas įvartis. Visiškai sutinku, mūsų laida šiandien jau baigėsi ir susitiksime su jumis rytoj. Iki. Iki. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, rulėti, top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.